Šiais metais yra rengiamas gražus renginukas šiai šventai pažymėti garsiame senomis medžioklės tradicijomis Kurtuvėnų miestelėje, kur kartu su vietos medžiotojais, su kitais partneriais, su Kurtuvėnų regioninio parko, Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centru ir kitais, reiškia, rengiama bus mokslinė konferencija, kur pranešimus skaitės Vilniaus universiteto mokslininkai. Taip pat bus surinkta fotografijos paroda, kur dalyvaus ne trys autoriai, tai Plungiškis Kostas Lipskis ir šiauliečiai Vytas Parvainis bei Marius Kavaliauskas. Bus pristatomos paskutinės rašytojo Kosto Lipskio knygos. Na ir naujas toks dalykas, nauja atrakcija, tai Šiaulių medžiotojų būreliams bus rengiamos tos vadinamos medžioklinės sirbos šurpos virimo varžytuvės. Reiškia, būrelių paskirti atstovai virs sriubą, po to sudaryta neutrali vertinimo komisija, pabandys įsiaiškinti, kurigi gamtoje išvirta sriuba iš tiesų yra geriausia, skaniausia. Na, nugalėtojai žinoma bus apdovanoti.